Sveiki, su jumis kaip visada antradienį sveikinasi laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, žurnalistai Tadas Natavičius ir mano kolega Vytautas Bruveris. Sveiki. Po beveik metus trukusios ramybės ir tylos taiga įsiplėskė pats rimčiausias konfliktas tarp žemės ūkio ministro Kęstučio Navicko ir žemdirbių, kuriems ministras nurodė atkurti užartas pievas. Pastarėjai pareiškia nepasitikėjimą ministrui ir reikalauja jo atsistatydinimo. Konfliktas sprendžiamas kone kumščiais. Kuo jis baigsis, ar žemdirbiai greičiau nei pievų neužars paties ministro politinės karjeros. Apie tai šiandien laidoje kalbėsime su buvusiu konservatorių žemės ūkio ministru Kaziu Starkevičiumi. Sveiki. Labą dieną. Taip pat nuotoliniu būdu kalbėsime su Seimo kaimo reikalų komiteto pirmininku Viktoru Pranckiečiu. Sveiki, profesoriau. Sveiki. Ir socialdemokratų bei smulkiuoju ūkininku Gintautu Palucku, kuris teigia, kad žemės ūkio ministro išpolis yra gėdingas, o Ingrida Šimonytė turi svarstyti, ar verta su juo dirbti toliau. Gaila, nepavyko į laidą pakviesti paties pono Navicko, kuris vakar buvo Krokuvoje, o šiandien ilgam įskrenda į Jungtines Amerikos valstijas, bet mūsų žiniomis ministras šį rytą lankėsi premjerės Ingrida Šimonytės kabinete ir paklausęs apie šį susitikimą. Mūsų laidai sakė, kad susitikimas su premjere buvo neformalus, jis jos premjerės palaikymą turi, turinio plačiau nekomentuoja susitikimo, bet pasitraukimo varianto taip pat nesvarsto, juolab tikina ministras turi valdančiosios partijos, jį delegavusios į šį postą palaikymą. Taigi, gal pradėkime nuo pono Pranckiečio, kuris, kiek žinau, netrukus turės jungtis į kitą posėdį, tai pirmiausiai klausimas jums. Pone Pranckieti, kai kas gali pamanyti, kad ministras jį, nuo jį užgriuvusių rūpesčių bėga slėptis į užsienį. Ar jūsų nuomonė ponui Navickui pavyks pabėgti ir pasislėpti nuo jį persekinčių bėdų? Ir kaip vertinat galimybės, kad jis išsaugotų šį postą? Turbūt nereikia galvoti, kad jam reikia bėgti kur nors nuo atsakomybės, o ta atsakomybė visada pasiveja. Šiuo atveju pasivijo per metus laiko, tiesiog buvo metus laiko taip dirbama, kad sukėlė tokį ažiotažą žemdirbių tarpę ir čia, žinote, čia viskas buvo nuosekliai einama iki šios dienos, iki, nu, taip sakant, iki praeitos savaitės, kol įvyko tas žemdirbių suvažiavimas, jo kaip nors menkinti niekam nederėtų. Tai yra tikrai plačiai atstovaujama organizacija ir ji pareiškia savo nuomonę, todėl ir ji, ta nuomonė yra ir matoma, ir laikraščiai išspausdinę, ir visi pasisako vienareikšmiškai. Yra ten turbūt tokių pasisakymų galbūt ir kitokių atsargių kokių nors arba dėkingų pasisakymų, tai gal nereikėtų per daug to irgi nematyti, bet ir nereikėtų sureikšminti. O kaip jūs jau paminėjot, premjerės palaikymą turi, bet aš manau, kad premjerės palaikymas tai yra laikinas dalykas, žiūrint iš politinių pozicijų, bet manau, kad iš dalykinės pozicijos tai yra laikas turbūt tokiam techniniam pasiremontavimui, techniniam sprendimui. Ir tas laikas jau yra atėjęs, kadangi nu, negalima būnant ministru metus laiko mokytis kaip dirbti ir pademonstruoti visai Lietuvai, visam tam sektoriui, kuriam ministras turi vadovauti, pademonstruoti savo nu, visą esybę, kaip tu netinki eiti tokias pareigas. Tai va čia ir paskutinis proveržis. Pone Pranckieti, įsivaizduokim, kad mūsų klausosi ir premjerė pati. Kokie būtų jūsų pagrindiniai argumentai ir argumentas, kuriuo jūs įtikinėtumėt pakeisti ją poziciją, palaikyti ministrą? Pagrindiniai argumentai tai turėtų būti. Pirmiausia, tai kompetencija. Kompetencijos nebuvimas tai yra aiškus, atviras ir visi tą deklaruoja. Žinote, man kaip tik už nugaros žemėlapis yra Lietuvos, tai daug vietų man pavyko apvažiuoti, su daug žmonių kalbėtis. Niekur, nei vienoje vietoje nesu išgirdęs kokios nors palaikomojo rečitalio ministro atžvilgių. Tai visur yra tas pats klausimas užduodamas, aš mandagiai pasitraukdavau visada, pasakydamas, kad aš nesu, mes esame atskirtos valdžios, aš nesu nei advokatas, nei prokuroras ir nei teisėjas. Tai tik tai tiek, kad esu vertintojas ir žinau žemdirbių nuomonę, tai reikėtų į ją atsižvelgti ir jau pripažinti, kad buvo klaida pasirenkant, kad žmogus yra atėjęs visiškai
iš kitos ryties ir kad tų darbų, kuriuos reikia padaryti, nepadaro. Ir kada dar ministras sako, kad jis nedaro klaidų, nes niekas jų neįvardina, tai aš jau bandžiau per porą laidų pasakyti, kad, nu, tarkime, nepriimimas sprendimų. Pavyzdžiui, dėl mėšlo įstatymo pataisų pusę metų reikėjo spręsti, arba kaip mes sakėme, braidome po mėšlą pusę metų ir niekaip negalime išspręsti. Toliau kompetencijų perdavimas kitai ministerijai. Nu, tai reiškia, tai irgi iš dalies nepasitikėjimas savo jėgomis, kad mes neišspręsime, tegul sprendžia kiti. Tai yra tų tokių dalykų. Nebendravimas teisėkuros klausimuose. Atskiri raštai iš atskirų asociacijų. Žemės ūkio specialistų, savivaldybių žemės ūkio specialistų asociacijos raštas biuros rugsėjo 15 dieną atėjęs, praktiškai reiškiantis nepasitikėjimą. Toliau augalų apsaugos asociacijos, vėlgi rugsėjo gal 29 dieną, aš suprantu, kad jau man norite stabdyti, bet aš norėjau paminėti keletą klaidų, kurių jūs nepripažįsta. Prašau. Noriu patikslinti, kalbant apie nekompetenciją arba kompetenciją ministro, jūs žinote aiškiai, kad ponas ministras yra nekompetentingas, bet jisai atkerta, kad žemės ūkis neraketų mokslas ir ypatingos šie kvalifikacijos ir kompetencijos nereikia. Tai jūs nesutinkat, aišku, ar ne? Žinot, vat, dabar ministras patvirtino prieš keletą dienų žemės ūkio mokslų tarybos sudėtį, kurioje akademikas Dapkevičius yra pirmininkas, o garbės pirmininku pasiskyrė save. Aš nežinau, kokios jis garbės nusipelnė būti tokioje komisijoje ir vadovauti tai komisijai, bet kadangi pats rašo tą įsakymą, tai matyt, toks yra ir sprendimas. Tai, nu, visiškai ir čia matosi dar kartą bendravimo gebėjimas ir atsakymas į klausimą, kokia yra kompetencija, kad tikrai jis nesupranta, kad žemės ūkio mokslas yra ne raketų mokslas, ir jam turbūt yra tekę studijuoti gal istoriją ar ten elektrifikaciją, bet žemės ūkio mokslui tai neįkando per tą laiką. Tai čia nei istorijos dabar, nei elektrifikacijos yra dalykas, čia politinis dabar klausimas. Tai ponė Pranckieti, kad jūsų balsas nebūtų vien tik tai balsas, taip sakant, tyrose. Aš turiu omeny valdančiosios koalicijos formatą, valdančiosios koalicijos teritoriją, laukus. Kaip jūs įsivaizduojat, turėtų dabar judėti politinis procesas? Jūs pasisakot, vis tiek esat vienas iš kertinių žmonių visoje šitoje sistemoje, taip, kaimo reikalų komiteto pirmininkas. Jūsų nuomonė yra aiški. Kaip toliau turėtų judėti traukinys, jeigu ministras pats nesusipranta? Žiūrėkite, aš manau, kad jeigu ministras nesusipranta, tai turi susiprasti vyriausybė. Ir vyriausybė turi padaryti dabar dar techninį sprendimą. Jeigu tas sprendimas perauks į politinį, tai kitaip sakant, jau bus inicijuojama kažkas tai Seime, o tas kažkas tai interpeliacija, tai tada jau būtų politinis sprendimas. Ar mums reikia tokio judesio politinio? Ne, mums jo nereikia. Būtų galima padaryti labai taikiai, gražiai. Aš manau, kad konservatorių partija deleguotų kitą asmenį, kuriam užtektų ir kompetencijos, ir gebėjimo bendrauti su plačiaja bendruomenė, žemdirbių bendruomenė. Supratom, prašom dar profesoriui neatsijungti, kol kas mes dar kalbėsime toliau ir trumpai dabar tai, ką pasakė kaimo reikalų komiteto pirmininkas, kad vyriausybė turi susiprasti ir priimti kažkokį sprendimą. Jūs kokį išeitį matot, ponas Starkevičiu? Čia mes apie raketų mokslą, apie žemės ūkį kalbėsim. Apie viską. Čia pas mus yra, taip sakant, plataus profilio agroverslo laida. Taip, iš tikrųjų, žemės ūkis tai yra ir nanotechnologijos, ir dirbtinis intelektas, ir genų inžinerija. Tikrai jis yra sudėtingas mokslas ir aš jo labiau, kai reikia pritaikyti praktikoje, tai tampa iš tikrųjų net šimtmečių išradimai yra toj srity. Tai čia dabar klausimas ne iš raketų mokslo. Ką daryti su ministru? Kaip jūs matote išeitį? Aš matau vieną išeitį, jeigu ministras sugebėtų rasti ir sutelkt žemės ūkio nevyriausybinės organizacijas ir būtų pasirašytas susitarimas toksai su visom organizacijom, kad štai mes eisime šią kryptimį, kaip buvo pasirašyta švietimo srityje, mes turim tokį dokumentą, bet svarbiausia, kad mes iš tikrųjų nepamirštume tos kaimo žmogaus. Ir jeigu pavyktų tai padaryti, tokį susitarimą parašyti, kas kuriais metais padaryta, tada matau ministro, jeigu nesudėtinga bus dirbti. Apie vyriausybę žmogų ir apie poną Navicą konkrečiai, tai
ar jau čia jūsų nuomonė užtenka kalbų ir dialogų, ar vis dėlto neįmanoma įspręsti nestatydinus ministro? Aš dar, jeigu nebus nacionalinio susitarimo, tai tolime, jeigu čia būtų likę kokie 3 mėnesiai iki pabaigos, tai matyt galas, bet dabar dar likę vis dėlto 3 metai, tai kažkokie sprendimai turės būti būtini ir svarbiausia, kad ministras įvertintų situaciją dabartinę ir ieškotų kontaktų su žemdirbiškom organizacijom, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, jeigu rasta, tai tada žmonės pamatys, kad mes judame į priekį. Ar tai jau girdim nuosprendį žemės ūkio ministrui, ar ne jūsų galva trumpai? Mano galva, kad ministras neturėdamas palaikymo kaimo reikalų komitete, neturėdamas palaikymo žemdirbių bendruomenėje ir laikydamasis tiek už moters, tvirtos moters premjerės Jono, ilgai neišsilaikys. Taip, ponė Pranskėti, dabar taip sakant, gal šiek tiek bandant sumuoti, reiškia, visą šitą situaciją. Ponas Starkevičius sako, kad vienintelė išeitis, dar yra ministro išeitis, išlikti, pasirašyti kažkokį, nežinau, taikos ir bendradarbiavimo memorandumą, gal užtvirtinti pas kokį notarą, krauju, nežinau, žodžiu, su griežtais terminais, aiškių dalykų, kas kaip turėtų būti įgyvendinta ir panašiai, jūsų nuomonė tai yra reali išeitis ar ne? Aš manau, kad santykius sugriauti tai yra lengva ir tas buvo daroma ilgai. Santykius sukurti reikėtų tikrai ne tų 3 metų. Ir nežinau, kokius stebuklus turėtų nuveikti asmuo, kad atkurtų santykius, atkurtų pasitikėjimą. Nes jau visi supranta, kad pasitikėti jau nebepasitikės. Tai tik tai reikia padėti ir vyriausybei, ir premjerei tą žingsnį žengti. Jam ministrui buvo užduota gal 13 ar 16 klausimų konkrečių. Jis nuvažiavo į susitikimą, nei vieną klausimą net nepabandė atsakinėti, bet iš karto kažkokius tai ėmė asmeninius santykius spręsti. Tai, sakau, nesukursime naujo santykio. Žemdirbiams liepia nešakinėti jam į akis, ar ne? O paaiškinkit, profesoriau, kodėl Navicką žemdirbiai vadina pelkių ministru? Labai irgi nesudėtingas klausimas, nes buvo daug klausimų sprendžiama, atsakant, kad tai yra nauda pelkiams. Tai iš karto skirstant RRF lėšas, 16 milijonų buvo paskirta pelkių fondams, kuriuos matomai ir įsisavins pelkininkai, kurie galbūt net ir susiję yra. Kitas sprendimas tai buvo dėl žemės ūkio ir maisto produktų strategijos po pandeminių laikotarpių. Iš plėtojimo strategija buvo paskirta atrinkta organizacija, taip pat pelkių fondas, kuris patikrinau, pažiūrėjau visus žmonės. Nei vienas nėra susijęs niekaip su žemės ūkio arba su maisto pramonė. Ir va tokie sprendimai, nu jie keistai labai nuveda į tos vartus. Nu, o kadangi dažnuose komiteto posėdžiuose būdavo, jau net koktu būdavo klausytis, negalima, jau sakytume to žodžio kartoti, bet kaip praktinis žodis būdo pelkės ir paukščiai. Na, atrodo, kad mes tikrai sprendžiame paukščius, ne tuos, kurie kiaušinius deda. Mums reikia spręsti kaimo reikalų komitete, mums reikia žmonės aprūpinti maistu, o ne vien tik tai nematomais kažkokių paukščių skrydžiais. Tai va to dėl to ir pavadino. Tai, sakykit, visiškai, taip sakant, finišuojant, taip jūsų pozicija aiškiai, jūs jau nebematot jokių galimybių, jokių variantų čia kažkaip pataisyti situaciją. Per šituos metus situacija ir santykiai su žemės ūkio bendruomenė šito ministro rankomis jūsų požiūrį yra suganinti beviltiškai, todėl vienintelis šitis jam tiesiog trauktis, jeigu jisai pats to nesupranta, tai jam turi padėti, taip sakant, vyriausybė. Manau, kad turėtų padėti vyriausybė, gal vyriausybė turėtų jo tiesiog patarti, kad jau padarėjai viską, kiek galėjai, ačiū. Ir tiek žinių, nes su bendruomenėmis, nu patikėkit, mes bendraujame labai daug su žemdirbiškomis organizacijomis ir bendruomenėmis ir VVG ir vietos veiklos grupės ir visa kita. Žodžiu, iš kaimo neišeinam niekaip, bet gerų atsiliepimų. Nu, netenka girdėti. Tai tikrai parinkim žmogų, kuris galėtų būti tas, kuris būtų priimtinas visai tai bendruomeniai. Neturime nusisukti. Kas tai galėtų būti? Ar jūs jau galėtumėt pasiūlyti premjerį Ingridą Šimonytę alternatyvą ponui Navickui? Kas tai galėtų būti? Aš neįvardinčiau kol kas nei vienos pavardės, bet dar kartą pasikartosiu, kad politinis pirmiausia paskirimas galėtų būti, tai yra visiškai atsakingo asmens ir Seimo nario, o iš Seimo narių
konservatorių frakcija turi 50 žmonių. Tikrai yra žmonių, kurie supranta žemės ūkį, žino jo istoriją, vystymasi, žino, kokia turi būti ateitis ir kokiais keliais jos reikėtų siekti. Tai tik linkiu tokio teisingo pasirinkimo, o jeigu reikės asmeninės nuomonės, tai žinoma, visada ją pasakysiu, bet tai yra premjerės diskrecija. Tai ačiū Jums, matyt, lauksime tos žinios, kas galėtų pakeisti ministrą, o tom kart dėkojam profesoriui, o su žiūrovais pasimatysime netrukus po reklamos. Sveiki sugrįžę į mūsų pokalbinę spaudai, apie šį kartą apie beveik jau užartą žemdirbių rankomis žemės ūkio ministro Kęstučio Navicko karjerą. Pone Starkevičiau, dabar taip jau nusekliau, pašnekėkime su jumis. Vat kaimo reikalų komiteto pirmininko nuomenė yra visiškai aiški, taip mes ją girdėjom. Situacija yra beviltiška, ta prasme, ministro situacija yra beviltiška, ta prasme, kad santykiai su žemės ūkio bendruomenė yra sugadinti, su žemdirbių bendruomenė sugadinti beviltiškai. Čia nieko jau, taip sakant, pataisyti. Nieko neįmanoma ir panašiai, ir laiko tempimas, gaišimas yra tik tai blogai, yra tik tai minusas, na, nežinau, ir žemės ūkio sektoriui, ir visai valdančiai koalicijai. Ką jūs į tai? Tai, ką aš ir pradžioj sakiau, kad jeigu nebus sutarimo su žemdirbiška bendruomenė, matosi su kaimo reikalų komitetu, kuris yra lyderis politiką irgi formuojant, nėra sutarimo, tai komiteto kažkokie... pirmininko nuomonė yra visiškai aiški. Sako, kad yra klavietė. Ir tai, jūs komiteto, matot, taip pat pritartumėt, kad yra klavietė. Ir kokia galima išeitis? Komiteto pirmininkas, kaip sakoma, balsavimai komitete nevyko, tai kad kaip ten balsavimas vyktų, tada būtų ir atsakymas. Bet čia jau kitos temos klausimas. Tačiau dirbti, iš tikrųjų, pandeminių laikotarpių ir kai reikia spręsti problemas ir kada dabar energetinė krizė yra įtampos ir dėl būsimos krizės, o kita krizė būtų maisto krizė, čia pasaulyje ekspertai kalba, tai reikalinga iš tikrųjų ryštingi mūsų šalies sprendimai žemės ūkyje, vystant tą pačią, čia dabar jau kaip daug kalbama ir ministras kaltinimas dėl to, kad bijo žaliosios politikos, aš galvoju, kad žaliosios politikos ūkininkai nebijo. Ministras kaltina, tačiau tikrai žemdirbė ir mūsų visa perdamoji pramonė, tai nebijo to iššūkio, tačiau reikalingi nėra tam gairių kelių, kurio reikia, tai šiandien iš tikrųjų nėra matoma. Ir kai kaiminėse šalyse matai pas Lenkus iš RRF 2,5 milijardo, pas mumi čia tik pelkėm yra tas 16 milijonų kaip paukščiam, tai tada, kai mes išliksim konkurencingi. Latvijai taip pat yra skiria iš šio fondo lėšų, mums sakė, kad iš... Sarkevičiau, apie tai dar pakalbėsim, bet šiandien klausimas dabar jau pats, kas imsis ir kaip turėtumės atsakomybės. Štai ponas Pranckietis savo, kad premjerė turi nukirsti tą mazgą. Tai aš noriu pasakyti, yra jūsų čia... Jūsų galva, kaip čia dabar atimiausiu metu? Mes diskutuojam, matom tik premjerę. Buvo tai ir, ne tik buvo ir kiti, buvo ir kitų kandidatų, kurie galbūt šiandien mes nekalbėtume. Prieš metus buvo ir kitų kandidatų pateikta, kurių prezidentas netvirtino. Taip kad čia galima būtų pagalvoti apie... Ne, save aš tikrai, aš ir nebuvau pateiktas. Bet ir aš tikrai nepretenduoju. Iš partijos atstovų partinių figūrų. Buvo iš, galygim, iš technokratų, tai ta pati Minetaitė, kuri buvo minima. Tai iš tikrųjų, šiandien mes čia nesėdėtume, Minetaitė tikrai ateitų. Jūs norite pasakyti, kad benelėmiamas faktorius tada skiriant ministrą buvo prezidento, kažkaip parama, prezidentų žodis. Tai vis tiek prezidentas daug matė, analizavo ir pandemiją ir skubėjo skirti, bet šiuo atveju reikėjo neskubėto. Prezidento komandoje yra buvusi pono Navicko, kai jisai buvo aplinkos ministrų komandos narė, patarėja gerbiama Brandišauskinė. Jūs galvojat, kad tai galėjo būti faktorius? Tai vienas iš faktorių, aišku, apie komandos narį visuomet pasiklausė. Bet čia tik mūsų tokia, nu, kai sakoma, nespaudai svarstumas, kaip be abejo, žinai. Tai aš galvoju, tikrai tas turėjo. Ir tada dabar, kaip sakoma, turėtų visos pusės, kas rekomendavo, ir jeigu matom tą situaciją tokia
iš tikrųjų yra kritinė, nes nepasitikėjimas ir ministras iš tikrųjų turėtų ir galėtų ateiti į laidą arba prisijungti šio laikinės priemonės įkleidžia ir padiskutuoti. Pana Palucka, noriu įtraukti mūsų pašnekesį. Kaip jums atrodo, čia gal spaudai, nespaudai, jeigu būtų kitas ministras vietoj Navicko, mes šiandien studijoje sėdėtumėm ir apie tai kalbėtumėm, ar čia yra vien Navicko problema, ar čia yra kaip kokie tai spastai, apie kuriuos na, paskyrus pona Navicką į šias žemės ūkio ministro pareigas kalbėjo ir Ingrida Šimonytė premjerė, kad tai bus iš tikrųjų sunkus ir karštas portfelis, nes suderint labai bus sudėtinga skirtingus interesus, kurie yra dabar susiklosti žemės ūkio sektoriai. Kur problemos šaknis, taip sakant? Kur yra problemos šaknis? Personalija ar ne? Na, mano galva, problemos šaknis yra logika, kurie buvo remiamasi skiriant aplinkos saugininką į Žemės ūkio ministeriją. Na, panašu, kad ministras tikrai ne į tas duris pataikė eidamas Gedimino prospektu, ne į tą ministeriją atėjo. Tas yra akivaizdu. Nes nepaisant to, jog yra žalesis kursas, kuris tikrai yra pilnas iššūkių tam tikrų, bet kompetencijos žemės ūkio srityje, kuri padėtų įveikti tą transformacinį laikotarpį, suminkštinant jo pasekmes, pasiūlant tinkamas kompensacinės tam tikras formas ar instrumentus, na, to tiesiog gyvybiškai reikėjo. Ir akivaizdu, kad pačioj pradžioj padarius tą loginę klaidą, kad aplinkosaugininkas tvirčiau laikys žaliai kursą žemės ūkio sektoriuje ir tuo pademonstruos politinę lyderystę, na, akivaizdu, kad ta logika atvedė iki pasiekmių. Kad dabar turim ir akivaizdu, mano galva, kad visi su aplinkos ministerijas ir du aplinkos ministrus panašu, taip? Nu, bet apie tai ir šneka visas žemės ūkio sektorius. Na, mes supraskime, žemės ūkis yra intervencija į gamtą, bet mes šnekame apie balansą, kurį turime pasiekti, kad, kaip sakyti, yra vis būtų sveika ir vilkas sotus. Tai šiuo atveju mes matome rūpinimąsi tik avimi, o tas vilkas, na, mes visuomenė, kur turime ir darbo vietas, kaimiškasias, ir produkciją, ir gamybą, ir investicijas, na, liekam nesuprasti. Tai čia, mano galva, ministro klausimas, jis jau yra išspręstas, tik pats ministras dar to nežino. Nes įtampa kils ir premjerė turės priimti tuos sprendimus. Nes niekas čia su niekuo to taikos pakto nesudarinės, nes ministras nesiruošia pripažinti savo klaidų. Tai jūs prognozuojat, kad reiškia reikalas čia jau yra išrištas, ta prasme, jeigu dar premjerė ar ten valdančiosios daugumos viršūnės dar bandys kažkaip politiškai tūpčioti ir trypčioti, tai kas prasidės interpeliacijos procesas, kuris dar labiau, įsiubuos visą politinę situaciją, interpeliacija sulauks paramos iš valdančiosios daugumos pusės ir panašiai, žodžiu, tam tikros jau raudonos linijos politinės, taip sakant, peržengtos, pravažiuoti paskutiniai sustojimai traukinio. Ne, tai situacija yra akivaizdi. Mes tiesiog prarasime laiko, vyriausybė neįgyvendins dalies savo programos, Europos iškelti tikslai bus nepasiekti, koalicijos partneriai jau dabar šneka apie tai, kad yra nepatenkinti savo vyriausybės ministru, tai aš nežinau, kokių dar čia reikia raudonų linijų ar kokių čia kuoliukų sukalt kam, kad suprastų, jog situacija yra aiški. Tai dar toks vat klausimas iš tos jo kaip jisai logikos galimos, kaip jisai čia pakliuvo, taip sakant, kaip jūs sakot, ne į tas duris. Na, valdančios koalicijos atstovai neformaliuose pokalbėse, aš prisimenu kadencijos pradžioje, kai būdavo klausimai konkrečiai apie pono Navicko kandidatūrą, sakydavo, kad logika čia yra tame, kad žmogus ne iš sistemos, nepažįstama su ta sistema, taip sakant, nesusidūręs apskritai ne iš politikos, jisai geriau tvarkys įvairiausius ten lobistus, korupcionierius, visokius stambius žodžiu, veikėjus Ale Karbauskis ir jo publika, štai kame pagrindinė priežastis, kodėl jis yra skiriamas į šitą postą. Kaip jūs vertinat tokią logiką ir jūsų nuomonė, jinai, na, nežinau, pasitvirtino, pasiteisino? Žiūrėkit, pažinti savo priešą pirmiausia reikia. Net jeigu kažkas yra blogas, negeras, negražus, bet jie turi savo veikimo principus, turi savo įtakos zonas, nu reikia mokėti skaityti pievą, reikia mokėti skaityti politinę pievą. Tai čia ponas Navickas tikrai gerai skaito tradicinę pievą su biologinė įvairovė, bet politinės pievos absoliučiai nemoka skaityti. Tai ir čia yra tas didysis trūkumas, kuris buvo neįvertintas skiriant į pareigas. Nu, akivaizdu, kad yra spaudimas įvairių interesų grupių, bet tu negali sau leisti nutrūkti nuo lenciūgo atleiškėtų išsireiškimą ir kviesti aiškintis vienas ant vieno.
Pone Kazimierai, žiūrėkite, tai jūs vat, užsiminėt ir užsiminėt, aišku, konstatavot faktą, kad yra ne tik premjerė, taip, ir ne tik vyriausybės vadovybė, bet yra partija, kuri na, formaliai, kaip ir delegavusi šitą ministrą, partijos Seimo frakcija, jūsų nuomonė neturėtų prasidėti, gal jau vyksta kažkokia diskusija, frakcijoje kažkas apie tai šnekama, jeigu taip, gal retransliuokit nespaudai? Gal iš tikrųjų buvo tas metas, kai mes svarstome biudžeto projektus ir nebuvom susirinkę frakciją, tačiau po šių paskutinių įvykių, tai tikrai bus pokalbis frakcijoje ir bus priimami sprendimai vienokie ar kitokie. Ar ieškoma būdų, kai aš minėjau apie nacionalinį susitarimą, kurį aš galvojau, jeigu ministras sugebėtų jį paruošti, tai vienas iš kepė. Bet situacija panašu, kad nukeliausi per toli ir apie nacionalinį susitarimą, čia bus labai sunku kalbėti. Kaip sakė ponas Paluckas, manau, kad jūs geriau mokat skaityti politinė pieva, negu ponas Navickas. Taip, ta pieva iš tikrųjų šiandieną yra labai marga ir jinai atrodo kaip realiai tikai rudenį. Derlius nuimtas, likęs tušės laukas. Jūs prognozuojat, reiškia, kad nu, vis tiek bus kažkokia diskusija, taip, frakcijoje? Kaip jūs prognozuojat nuomonių konjunktūrą? Vis tiek jaučiatgi jūs tos dalykus, skaitotgi politinį pievą tikrai galvoju, savo sensoriais? Aš galvoju, ta mūsų partija tai iš tikrųjų išmintinga, mato įvykius, seka ir išorė, ir paskutinis kaip ir apklausos parodė, kad vis tiek tas darbas vertinimas teigiamai ir norint siekti ir toliau įgyvendinti tikslus ir nugalėti pandemiją, tai šitie visi triukšmai, kurie dabar vyksta. Turit omeny vyriausybės darbas. Vyriausybės darbui tai nepadeda, kada dalis visuomenės reiškia nepasitikėjimą ir tas nepasitikėjimas tada toksai tampa zirzalinė, kurie iš... Dar vienas nereikalingas, kaip sakant, minusas į bendrą tą reiškia negerą katilą. Taip, taip, tai šitą reikia matyti, reikia su tuo sutikti ir čia negalima, sakau, kaip ministras teisinasi dėl žaliojo kurso, kad čia nieks nenori to žaliojo kurso, tai ne, tai yra, tik reikia diskutuoti, reikia kalbėti. Norėčiau, kad nenukrytumėm nuo kurso ir dar noriu konkrečiau dar paklausyti dėl to ministro, ponas Starkevičius dėl ministro, jisai sako, kad jisai turi jį delegavusios šitą postą partijos palaikymą. Tai jūs galite atsakyti, turi ministras tą palaikymą, ar vis dėlto jo neturi? Tai vėlgi reikia patikrinti dabar partijoje, nes ar prezidiumą, ar taryboje. Ar sakyti, kad turi palaikymą šiandien? Nu, yra, ministrui? Suprasti reikia, nu, yra ieškoma yra nu, išeities iš padėties. Tai turi būti sprendimai, visuomenė pripažįsta, kad ar gali ministras judėti priekį, arba nepripažįsta. O mes partiją turėsime, aišku, apsispręsti, nes mūsų deleguotas ministras. Netrukus pratęsime apie tai, kaip judėsime į priekį. Po trumpos reklaminės pauzės likite. Sveiki, sugrįžę į mūsų pokalbinę spaudą ir aš norėčiau tęsti apie žemės ūkį ir apie politinės pievas, norėčiau tęsti su smulkiojų ūkininku Gintautu Palucku, toliau pokalbį, ponė Paluckai. Jūs, reiškia, ponas Pranckietis, kaip ir pokalbė mūsų pradžioje, užsiminė, pasakė atvirai, kad buvo klaida padaryta, kad ne politikas, ne politinė figūra, nebuvo paskirta, kad turėtų būti į šitą vietą paskirtas žmogus, kuris turėtų ne tik tai tam tikrą politinę pievą po kojomis ir pagrindą, bet ir politinį autoritetą, atsakomybę ir panašiai ir panašiai. Jūs tam pritarėte, kad čia buvo padaryta klaida ir kad jinai būtų dabar taisoma, turėtų būti taisoma būtent tokiu būdu, kaip sakė ponas Pranckietis? Na, kaip jūs pastebėjote, kad opozicija kol kas šitoje vietoje nėra labai daug nuveikusi arba iškėlusi kažkokį tai kirvį ar kardą. Čia mes matome ir koalicijos vidinį santykių aiškinimąsi tam tikrą. Taip. Bet aš visada buvau šalininkas politiškai stiprių savo srity autoritetą turinčių na, vyriausybės formavimo principų. Nes šiuo atveju mes turime žmogų, kuriam trūksta kompetencijos žemės ūkio srityje ir dar prie viso to nespėjo suformuoti autoriteto. Todėl, ką jis bepasakotų artimoje ateityje ar kokius siūlymus beteiktų, jie bus sutikti priešiškai ir emociškai pirmiausia, ir nepasitikėjimo prasme, nes to autoriteto nėra.
Tai tuos dalykus tikrai gali valdančioji koalicija išspręsti ir mano galva turi pasinaudoti tą progą, nes mes turėsime ir įtampas, ir laiką prarastą, aš jau esu minėjęs, ir tiesiog neįgyvendintos vyriausybės programos dalį. O pone Paluckai, kiek štai jūsų paminėta įtampa tarp žemdirbių ir ministro Navicko gali būti rizikinga, pavojinga pačiai ir visai vyriausybei valdantiesiems, nes girdim štai, ką kalba buvęs Seimo pirmininkas ponas Pranckietis, akivaizdu, valdančiosios daugumos atstovas kritikuoja savo ministrą. Kur čia galima nubrist per tas pievas? Na, jeigu mes matome nesutarimus valdančiojo koalicijoje, na, jie paprastai tie dalykai yra linkę apaugti papildomais nepasitenkinimais ir įgauti įvairių keistų balsavimo išraiškas. Tai tikrai ta, to gyvenimo, šita situacija bendro politinio gyvenimo valdančiai koalicijai tai tikrai nelengvina. Todėl aš sakau, kad šią situaciją išspręsti pirmiausia yra net ne opozicijos interesas, o pačių valdančiųjų. Nes tas mažas akmenėlis būna, kad ir visą vežimą verčia. Tai tiesiog net nesuprantu, kodėl tiek ilgai yra delsiama ir nepateikiama, na, atvirai tariant, alternatyvi ministro kandidatūra, nes tam jau tikrai laikas yra perbrendęs. Pone Starkevičiau, ar tas akmenėlis negali išversti viso vežimo? Partija ir ar partija būtų subrendusi pateikti jau iš savo, taip sakant, gelmių, iš savo iššių politinę figūrą, kuri turėtų ir orientaciją politinėme lauke, ir svorį, ir pagrindą po kojomis? Aš iš savo praktikos prisiminsiu, kai dirbau krizinėje 15 vyriausybėje vadovavimo Kubiliaus, ir kada buvo susidariusi tiesiog situacija, kad su daugeliu visuomenės grupių mums sunkiai sekėsi susikalbėti, tai vėlgi mes grįžom prie tokio plataus netgi nacionalinio susitarimo, kuris padėjo mums ir mūsų vyriausybei sėkmingai įveikti krizę ir užbaigti kadenciją. Tai čia yra tik tai tokia maža dalis, viena šaka, tai žemės ūkis, ir aš galvoju, tikrai partija ras tinkamus sprendimus, sprendžiančią krizinę situaciją, tai palaukim, laikas geriausiai gydo. O, bet aš taip įsivaizduoju, jeigu čia kas nors būtų tarp mūsų iš valdančiosios koalicijos, na, turiu omeny, iš partijos viršūnių ar iš vyriausybės viršūnių, jų argumentai būtų paprasti, jeigu vėlgi kalbėtume nespaudai, kad dabar, nu, politiškai pernelyg pavojinga pademonstruoti silpnumą, ne, pripažinti, kad mes čia tarsi klydom. Taip sakant, priešui atidaryti vieną fronto ruožą, nes tik tai įleisi, reiškia, vieną gyvūną į bažnyčią, jisai pradės ant altoriaus lipti ir panašiai. Žodžiu, kad politiškai rizikinga yra atlaisvinti dabar, nuimti vieną ministrą. Kaip jūs žiūrite tokius argumentus, o gal kaip tik yra perkrovimas, tam tikras resetas yra visai sveikatingas dalykas? Kad geriau gal pralaimėt mažą mūšį, bet laimėt karą. Reikia žiūrėti į priekį ir vėlgi žiūrėti tas aštriausias problemas, tai pandemija ir plus energetinė krizė. Reikia ten susitelkti. Ir čia mes dabar gal diskutuojam apie tą žemės ūkį ir liktai nematom kitų problemų. Tačiau kai gaus žmonės pirmas šildymo sąskaitas, tai... Jūs kalbėjote apie tai, kad politiškai viskas gulasi į vieną, taip sakant, vieną krepšį. Į vieną krepšį, bet mes, kaip sakoma, tam ir esam valdančioji, kad tas problemas įspręstume ir visuomenį pamatytų tos pokyčius, nes taip dabar, kaip rodo, nežinau, apklausų nebuvo, kaip kaimas reaguoja, kaimo žmonės į ministrą, bet bendros tos tendencijos... sako, kad jo apklausos, jo sociologinė agentūra yra taip, labai... Lietuvos žemėlapis nusidadžias, jie nebalankės spalva. Taip, būdavo, atsimena dar anksčiau ir sporto rūmai būdavo pilni, kai žemdirbiai reikšdavo savo kažkokias vienokas ar kitokias nepasitenkinimus. Man pačiam teko Kauno galėje, kur ten buvo apie 5000 susirinkę kalbėtojų minio, ir nereikia kalbėti, reikia kalbėti, bet svarbiausia susikalbėti. O turbūt ponas Navickas nėra nei pats blogiausias ministras žemės ūkio, nei geresnis, nei blogesnis už kitus, nei geresnis irgi už buvusius. Gal yra problema tai, kad jis yra vis dėlto nepartinis žmogus. Ir čia vat yra, tarkim, ir Dulkio problema, kad jis irgi atėjęs iš šalies, nei jisai specialistas tos ryties, nei turi partijos už namerį. Net iš esmės politikoje normaliai nėra buvęs. Gal čia yra problema? Silpnoji vieta, gerai, kad būtų ministras kartu, mes galėtume padiskutuoti šioje laidoje.
kiek žinau, jūs kvietėt. Taip. Tai tada galėtume padiskutuoti iš tikrųjų politinis svoris partijų ir tarp Seimo politikų, kai tu esi politikas, labai didelį duoda pliusą visiems tie ministrams. Ypač, kai vadovauji tokiai sričiai, nu, tas žemės ūkis, taip, aišku, dabar yra kitos sritis dėmesio epicentre, bet žemės ūkis, na, tai svarbi sritis. Taip, ir mes pasižiūrėtume, jeigu į priekį, tai kuriem sekėsi ministram bendrai visų sričių dirbti, tai tie, kurie vis dėlto buvo politikai. O taip, ponia Sirkevičiau, taip kaip sakė Paluckas, ministras įėjo ne per tas duris. Kaip tai atsitiko, kad jisai įėjo per tas duris? Vėl grįžtum prie to. Kaip čia buvo padaryta šita klaida? Gal prisiminkim tą paskutinį, tą reikia greičiau pandemiją formuoti vyriausybę, kad vyriausybė pradėtų dirbti. Tada ieškoma paskutinis buvo, kuris įspręstas, tai žemės ūkio ministro klausimas. Kaip galėjo galvą, kad toks žmogus apskritai stovėtų eilėje? Vėlgi, bet aš sakau, turėjo būti, jeigu būtų šiuo atveju pasirinkta kandidatė, gerbiamo dalyvinio taitį, kuri, žinau, šituose laiduose dalyvau. Čia mes šiandien šią temą diskutuotume. Žemdirbėjai tikrai, minėtai, tie dirbo su manim kartu kanclerė. Žemdirbėjai šiandieną tikrai būtų su jais kalbos ir susikalbo. Gal keistis, gal čia problema iš tikrųjų, kad ministro negirdi žemdirbėjai apie žalį kursą, nu, matau, tą, kuris čia yra pakankamai reikia, svarbus ir kur reikės apsispręsti. Kai ministras pasako, kad aš esu čia darbdavys, tai iš tikrųjų ir aš ką noriu, tą darau, kažkas panašiai, aš nenoriu, bet esmė, tai reikia suprasti mums visiems ir politikams, ir ministrams, ir valdininkams, kad mūsų darbdavys yra dirbantis žmogus. Jisai moka mokesčius ir mes su juo turime vis dėlto kalbėtis, nes jis mumi išrenka, jis mumi suteikia galimybę, suteikia įgaliojimus spręsti problemas. Žiūrėkit, dar kad atsiprašau, kad užduosiu jums asmeninio pobūdžio klausimą, bet jeigu galima, vis tiek čia tokia mūsų nespaudų laida. Kai jūs sužinojote, kad į šitą postą bus skiriamas ponas Navickas, jūs nustebote ar apsidžiaugėte, ar kokia buvo jūsų reakcija, jeigu prisimenate, aišku, tuos senus laikus? Daug vandens nutekėjo ir tas pievas? Ir čia ne tiek daug metai, atmintis yra gera, kaip pažiūrėsi, bet iš tikrųjų šiek tiek, kai sužinojau dar ne iš oficialių šaltinių, tai tam tikrus nuogastavimus išreiškiau, ar sugebės, ar būtent ar susitars su žemdirbiška visuomenė. O nuogastavimus išreiškėt savo, ar partijos bendražygiams, ar ir premjeriai, pavyzdžiui, Ingridai Šimonytei, ir kaip reagavo? Partijos vadovybei. Tada mes, taip, kadangi nespaudai, važiavom iš tikrųjų su žmona, buvo šeštadienis ar sekmadienis. Žmona įsigando, kas su jumis atsitiko, kokie žinia jums pranešė, kokie jums žinia pranešė per telefoną, matyti? Ne, kadangi mašinų įranga, tai girdėjo mano visą šeimą. Nepaleidot vairo? Nu, greitį nuėmiau. Bet čia nespaudai. Žinoma. Be abejo, žinoma. Klausimėlis dar ir būtų ponui Paluckui, vis dėlto pastaruoju metu pradėtas pulti žemdirbių, žemės ūkio ministras ponas Navickas prakalbo ir daug dėmesio skyrė kiaulininkystės sektoriaus krizei. Dėl to važiavo tartis ir kalbėtis net į Briuselį. Pone Paluckai, ar čia nebuvo bandoma prisidengti krize, kaip dabar pastaruoju metu skamba įvairių tokių kaltinimų kartais, kad visokiomis krizėmis bandoma prisidengti? Šiuo atveju taip yra ar ne? Na, ši krizė, jeigu šnekam apie kiaulienos perteklių dėl Kinijoje įvykių. Ja, per daug nesileiskime pačią krizę, bet ar tai nebandoma, kad vat, ministro neatsiradas buvo noras kažkad, kad jis kovoja su krize ir tokiu būdu išsprendžia savo galbūt problemas? Ne, tai ministras turi kovoti su krizės pasiekmėmis nacionalinėmis priemonėmis, bet čia irgi yra vienas iš kritikos tam tikrų kampų, kad ministras silpnai su ta krize sukovojo ir daug yra priekaištų jam. Bet vis tik tai aš norėčiau grįžti prie pačių ištakų. Aš dar kartą sakau, buvo padaryta klaidinga prielaida, kad aplinkosaugininkas stipriau prispaus žemės ūkio sektorių, kuris dėl kažkokių priežasčių turėtų būti labai priešiškas žaliajam kursui, ir štai tada viskas gerai pavyks. Na, bet akivaizdu, kad čia buvo padaryta klaida ir kompetencijos stoka bei santykių negebėjimas užmegzti su žemdirbių bendruomenė,
tikrai nesukurs jokių prielaidų žaliojo kurso programos įgyvendinimui. Tai čia mes galim vynioti, dėlioti kaip norim pagal politinės pažiūras, bet ir turinys, ir forma svarbu. Ministras iš karto pasakė, prie manęs neprieis šitie, pas mane nepapuls šitie, bet tas dialogas, pasikeitimas argumentais, jis ir nuima įtampą ir leidžia pamatuoti savo argumentus, ar tu turi atsakymus į užduodamus klausimus. Ir galų gale leidžia pasiekti kompromisą, kuris yra būtinas visose srityse, ne tik žemės ūkyje. Tai čia mes matome tiesiog spragas po spragos. Aš nelabai įsivaizduoju, kaip ministras įsivaizduoja tolesnį darbą, nacionalinio susitarimo perspektyvas tokioj būklei. Sunkiai įsivaizduoju, ir čia yra dar vienas frontas, kuris prisideda prie tarptautinės diplomatijos konfliktų, prie infliacijos, prie energetinės krizės akivaizdžios ir prie pandemijos. Kam dar reikia? Suprantame, tai na, kaip įsivaizduoja visą šitą situaciją valdžios pačios į viršūnės ir premjerė, aš manau, vis tiek mes netrukus pamatysime. Na, o ką, dabar turime baigti vis dėlto mūsų pokalbį, padėkoti ir pašnekovams ir žiūrovams ir vis dėlto išreikšti viltį, kad valdančiosios koalicijos laukai dėka ministro pievos vis dėlto kažkiek dar žydės, o netaps, taip sakant, kokiais nors laukinių šernų arimais išknistais. Ačiū, kad žiūrėjote, tai buvo Nespaudai, visą laidos įrašą galite pamatyti portale lrytas.lt. Iki kito susitikimo. Iki.